futbolas susideda iš klaidų, iš pamokų, tai tikėkimas ir tikiuosi, kad nepasikartos. Kai išbėgi pirmas ir žinai, matai, kad stovi tik teisėjai, nėra nei varžovų, nieko, išbėgi pirmas ir aš save pagavau, aš tada tik atsistojau. Aš nesupratau, pradžiai pradėjau bėgti, paskui atrodo ėjau, paskui vėl pradėjau bėgti, nežinau, ką daryti. Ta emocija, tas vedėjo užvedimas toks, tų rungtynių svarba tokia, to žinom, kad renginys labai svarbus. Išbėgi į tą aikštelę ir tu žinai, kad įsipildė tavo svajonė. Ir aišku, per visą kūną ėjo tie širpuliukai. Atrodo, net spaudė gerklę, kažkas atrodo, neapsakomas jausmas buvo tikrai labai retai. Tokį dalyką buvau pajautęs savo gyvenime, kad atrodo, išbėgi žaisti tiesiog, bet ta prasme, visas kūnas tikrai virpėjo, bet virpėjo gera prasme. Sudirbam 1, 2, 3, op, ir fiksuojam. Tuo momentu buvo tikrai išlyginamas, žinai, toj pusėj įmušiau, iškart pasisukau toj pusėj ir šeima, žinai, buvo ir mama, ir tėtis viršu, ir žmona su vaiku, žinai. Tai taip, kad toj pusėj, žinai, netgi smagu, žinai, kad buvo viskas jiems numatoma, buvo labai gerai, žinai. Aš norėjau užlipti, aš jau dariau tą žingsnį, norėjau tiek žmoną apkabinti, tiek savo vaiką apkabinti, bet iškart FIFA atstovai atbėgo, sako, taipo negalima, nes mes be kaukių buvom ir toks protokolas yra. Paskaičiam kažkur per 3 gal mėnesius, daugiau negu pusę iš viso tų dienų nebuvom namuose. Ir kai aš esu jaunas tėtis, sukūręs jauną šeimą, tai tikrai vaikas auga ir labai norisi pamatyti jo pirmus jo gyvenimo metus, būti kuo daugiau šalia jo. Ir kai tai nepavyksta, tu stengiasi tą kiekvieną akimirką išnaudoti, kai tik tai yra galimybė. Norisi pamatyti tą vaiką, dar plus, kai ateini, jis tai pamato. Tas Dominikai. Tiesi rankas ir pradeda verkti, iš karto, vis tiek. Žaidėjas yra žaidėjas aikštelį, bet esi žmogus visame kame ir tie žmogiški instinktai, emocijos veikia vis tiek labai. Tai bet paskui sakau tą klaidelę, konkrečiai mano prie antro įvarčio, tai viską nubraukė, visiškai nubraukė. Ir labai, sakau, tą prasme, jaučiasi tos emocijos. Taip, nešono gal standartinė situacija ten. Paprastas žmogus gal ir nesuprast, jį žaidėja kamuolį, tas mano žaidėjas.
skirta. O aš, nu va, tipo, aš ir mūsų fizinio rengimo trenerį pasakau. Nu, čia, aišku, nepasiteisimas, bet čia gal tą pertrauką, tas varas šiek tiek išmušė. Nes stengiuosi visą laiką būti susikoncentravęs, visą laiką sau sakau, kad nu, nuo šilpuko iki šilpuko teisėjas sušils, viskas tada bus baigta. Bet sakau, va, kažkas atsitiko taip, kad atrodo pusės sekundės gyvenimas buvo sustojęs. Vat mačiau savo varžovą ir paskui pradėjo vėl gyvenimas vykti, kada jau pamačiau, kada aš jau viskas, jau kokie keli metrai jau jį prieš jį atsilieko. Pataikė ant manęs ir padariau klaidelę ir tas kainavo tą tašką brangų, gal ten buvo dar tos 2-3 minutės, gal būtume ir įmušę, gal ant kokios kontros. Aišku, mes dabar dar šiuo metu kovojam ir dėl antros vietos, galim ir dėl pirmos vietos kovoti. Bet stebim situaciją ir nu, galvojam, kad nu, ir man tas labai dar labai daug duoda ant tų emocijų, kad jau kai tašką turi, nu, visai kitaip. Jau emociškai visai kitaip. Gerai, meilė, tada viskas tada. Nu, ate, bučkiai. Ate, ate. Stengiamės vis laik palaikyti pozityvą, apie kažką pakalbėti, ta prasme, nu, nebūti vien su to žmogum, kuris yra kambary, ir su juo eiti tik tai pasivaikščioti, kartu eiti į valgyti, ar ten į mitingą, ar dar kažkur. Stengiamės, kad, nu, kad būtų tai įvairovė, nueini pas vieną pakalbį, nueini su kitu pajokauju, ten kitam, ten, nežinau, už plaukų paeini, nu, tokių, kad būtų emocijų, tiek, to, kaip ir važiuot kartu su mumis autobuse, tiek ir kambariuose, tiek per mitingą, tiek per, nu, kiekvienam akimirko stengiamės palaikyti pozityvą. Visi tikrai yra užsivedę, visi tikrai eis tik tai dėl pergalės. Ir tie prieš tos pačius Kazakstano rinktinę eisim ir kovosim ir atiduosim visas jėgas, nes nu, matėt, kad ir prieš Venezuelą mes esam kovotojai. Mes gal ten kažkur prarandam poziciją, bet mes griūnam po kamuolį. Mes viens už kitą ginamės, aukojamės viens dėl kito. Ta prasme, plešiam, darom viską dantim, nagais, kad tik tai nepelnytai tą įvartį. Tai net nebejoju, kad ir šitos paskutinės, nu, ateinančios dvi rungtynės bus tas pats, kad mes kovosim ir stengsimės tik tai dėl teigiamų rezultatų. Давайте сегодня сыграем с ними в футбол. То, что вы умеете. Давайте с ними. Или? Что бы ни происходило на поле, играйте. То, чему вы научились, позволяет вам с ними играть. Делайте это. Верю в вас, парни.